Ir kad Žalgiris reaguos, žaidėjai sakė, kad Žalgiris reaguos, ar tokios reakcijos tikėjotės, ar nenustebino, kad jie sugebėjo išbūti iki ketvirto kėlinio taip aktyvus? Ne, tikrai nenustebino, kokių rungtynių ir tikėjomės. Ir labai gerai, kad žaidėjai patikėjo manim, kad bus tokios rungtynės. Tai visų pirmiausia, mes tikrai nenusileidom jiem norų, nenusileidom fiziškumų, bet jie ant tiek žaidė limitų ir tiek žaidė puikų krepšinį, kad mes momentais paprasčiausiai nieko negalėjom padaryti. Ir paskui po truputį reikėjo, kaip sakant, dar labiau nuleisti užpakalį, dar labiau įsikipti į gynybą ir kažkaip išlošti. Mes sugebėjom turėti tik tai vieną gerą gynybinį ketvirtį, ne, ir jisai mums, kaip sakant, nusprendė rungtynės. Kas lėmė, kad puolime tiek daug per visą žaidimą? Tai keičiasi jau tais gynėjais, tai nežinau, gali žaisti išorėje atakuoti arba iš vidaus, šonuose tik tai treneriai du stovi. Buvo minimas tų praeitų, play-off tas patirtis jūsų, ir kai Rokas irgi paminėjo, kad pagaliau 2-0 startuoja, bet užtikrintai, ar galite sakyti, kad šitas kolektyvas brandžiau kažkaip žiūri visą tai, tai kaip jūs patikėt visą tą norą ir pareikalavimą? Sunku pasakyti, tikrai, aš kažkaip tikrai labai patenkintas, kaip mes einam tą kreivę komandos, ane, nuo, sakysim, kažkur taip sausio mėnesio, aišku, būna ten visokių situacijų, bet, nu, daugiau mažiau esam patenkinti, tikrai, kaip paina viskas. Nu, ir kartais būna, kad uždarai tas rungtynės ir kaip šiandien jį turi 2-0, kartais nelabai tau gaunasi. Sakau, čia dvi komandos žaidė, Žalgiris buvo nuostabus ir reikia būtent tokio Žalgirio laukti Kaune. Koks jausmas, matyt, Rokai Jokubaitį, kuris lemiamo metu nepritrūksta to šalto kraujo prie Žalgirio? Rokas jau, tai nemanau, kad kažkoks tai surprizas. Tikrai jaunas jisai būna, kad tokių išeina ir nelabai. Ir tikrai jis jau ne pirmą sykį žaidė labai gerai. Manau, kad yra tikrai geroj formai, tik kad nesustotų. Ane, ir nežinau, čia... Tikrai nemanau, kad yra surprizas kažkoks. Kaip derėtų įvertinti Vaparo žaidimą šiandien Roką? Arnas gerai gynėsi prieš 15, jis padarė geras rekordas. Bet nemanau, kad Arnas jį gali nuo tų asistų sustabdyti, ne Arnas. Ten jį vaikosi, bando išstumti iš savo pozicijų, tikrai bando jam tą, bet, žinau, čia yra gynybų skaitimas kažkiek tai. Ir Lapro, manau, kad tikrai išskaitė labai gerai gynybas ir tie visi pasai Janui ir tiek tikrai buvo nuostabus. Vis tiek, sakau, mes daugiau mažiau susikūrėm, ką mes norim polime, mes buvom blogi detalėse gynybui. Trenerį negalima nepaklausti apie vakarykščius įvykius Madride, pagero matyti ir kaip reagavote? Nu kas, šokas visiems, čia aišku šokas, jau kaip sėdi ramiai, žiūri viešbutį rungtynės, paskui pakyli užsiemęs galvos biškį pavaikštai. Nu, aišku, čia tokie ne vienadieniai dalykai, čia eis istorija ir tikrai tai ne vieta yra, krepšinėje ir... Taip sakant, jau tai būna kartais. Bet nesat matę savo karjerą, ko gero, su dalyku? Matės, aš buvau metai prieš Indianos Pacers grožybių, tai daug pokalbių buvo apie tai ir viskas. Tai... Su konkretinkim, Eurolygoje nematę? Eurolygoje, manau, kad pasiboksavo geriausiai per istoriją. Ar ne per silpnas baudas atrodo, kad Partizanas nukentėjo labiau? Aš nenoriu kalbėti, nes jūs supraskit situaciją su Madridu ir nenoriu būti spaudoj. Paprasčiausiai. Tik atveju jums Žalgiriui naudą tokie posakiai įvykių priešininkų pabaigai. Aš manau, kad jeigu tu tokias kvailystės pradėsi skaičiuoti, tai tu nueini su to, kad tu, jeigu tu nori būti čempionu, tau reikia aplošti visus, o manau, kad tai turi būti tik tai toks mentalitetas. Trener, per ne vieną komandą šūdus du, nes išteisus istorijoje, kiek esat ramus, kad jau būtų ramus iki antradienio ar trečiadienio. Tik tai tiek gali būti ramus. Ačiū.